Važiuoju praktiškai ant žemiausios pavaros. Jau pavyko nuvažiuoti 3 km. Bandysiu kažkaip nusigauti iki namų. Jeigu ką, gal sustabdysiu kokią mašiną, o jeigu ne, tai parėdėsiu 15 km per valandą greičio. Liko 1 km. Bohūrai, kelkitės. Dar biškiu. Ne, kelkis, kelkis. Oi, labas rytas visiems. Pusdienis, o mes labas rytas. Jo, tai kas tenais įvyko, dar sužinosit. O dabar keliamės į trumpą reportažą į Vilnių. Ten mūsų Lovstinis runneriai padarė labai gražų video, o mes dar biškiu einam pamėguoti. Truputuką. Sveiki visi LSR YouTube kanalo žiūrėtojai. Labai džiugu šiandien pristatyti vaizdus iš treniruočių stovykloje ne Portugalijoje, o Vilniuje. Mes čia irgi norim įrodyti, kad ir čia galima sportuoti, ir sportuoti profesionaliai rimtai. Tai pasižiūrėsim, kokia šiandien treniruotė. Trenerių kolektyvas labai rimtas ir solidus. Pristatau, kolegos, prašom. Taigi, Balčiūnaitė Eglė, Eglė Balčiūnaitė, bėgimo trenerė. Šiandien ir kitom dienom mes sportuosim ir dirbsim ties bėgimo techniką. Tai, kaip sakant, mes šiandien atėjom ir susirinkom, ne šiaip, kad mus surinko, o šiaip, kad padirbėti. Tai vat. Nu ką, man patinka salė, galiu minti dviratį, dar patinka bėgioti. Tiesiog būna kartais neslidi. Labai džiaugiuosi, kad Vilniuje irgi geras oras, kaip pas jūs Portugalijoje. Nelabai suprantu, ko ten važiavot, nes mūsų ir tai Portugalijas vadina. Sveiki, aš Antanas Gerlikas. Man malonu čia pirmą kartą apsilankyti. Man atrodo, kad mes šiandien smagiai padirbėsim. Linkėjimai. Mes susirinkom čia dirbti ir mes norim aukščiausių rezultatų. Kad pasiekti aukščiausią rezultatą, mes turime tokį gerą miksą. Tai va dabar padarys kolega. Ir nereikia nei tų mandarinų, nei tų apelsinų. Mes turim vandeniuko, užsipilam ir va, vartosim ir gersim ir skaniai atsigersim ir dirbsim. Kad labai neužsirūkštintumėm. Va, kolos... Skanaus. A, kolos skonio, kaip sakant, kolegos. Ai, man nereikės, tai imkit jūs. Ar kaip ta kola? Puikiai. Žinokit, visai nepavydim jums to Montegordo ir bėgiojimo kartu su Elitu. Net nereikia eiti grožio saloną, man viską normaliai. Čia. Tai va, linkėjimai, iš tikrųjų mes čia neką liūdniau gyvenam, iš tikrųjų... Nu, šiek tiek pasilgom jūsų, nemeluosim, pasilgom. Tikimės, kad ir jūs pasilgot mūsų, tai laukiam, kada sugrįšit, bet žinokit, čia smagiau. Bet šiaip, tai žinokit, norėtume dar daugiau kilometrų su dviračiais, dar daugiau kilometrų, kad nubėgtumėt, nepamirškit story, nes, nu, tiesiog labai įkvepia žiūrėti, kaip ten pasišilta ir gera. Iš tikrųjų, mes irgi kelsim šiandien storijų, kad ir jūs pajaustumėt šitą mūsų norą sportuoti ir kaip mes čia kaifuojam būdami ir Vilniuje, o ne Portugalijoje. Tai tikimės, kaip sakant... Tikiuosi geriam? Ačiū, gali gerti, gali ne? Gali pagerti. Ten, žodžiu, kas iškris, ne, mes nieko neatsakingi. Tai va, tai labai fainai, padirbėsim, irgi įsikelsim daug storijų, palaikinkit, pakomentuokit ir tikimės, kad prisijungsit prie mūsų. Ir jeigu patiko, paspauskit laiką. Jo, gerai. Ir prenumeruokit. Čia netikri antakiai, jeigu ką buvo, tikrai. Tai va, okay, nu ką, pakalbėjom, varomės dirbt, taip sakant, ir iki pasimatymo. Varo
kažkokių ten, ten Hegis, Jonas, nublankstė. Šitą moteris, visai kitas lygis. Žinokit, pas mus tai čia žymiai geriau, čia nereikia jokio Portugatėje važiuoti, o žmonių kiek susirenka, niekada tiek treniruotės ir nebuvo žmonių, pažiūrėkit. 150 vienam bendram fizinim. Žinokit, čia geriau grįžkit. Grįžkit, treneriai. Grįžkit. Čia mūsų naujasis treneris klubo yra. Ačiū labai Hebrytei už linkėjimus iš Vilniaus. Mes kol žiūrėjom jūsų video atsičiuchinom. Su kavyte, su espresais. Kavutės atsigėrėm, atsigavom ir jau pasiruošę dirbti. Tai trumpai rezumuojant savaitę, prisijungė prie mūsų komandos Egidijus. Pagaliau atvyko ir jisai. Jisai čia bus šiek tiek ilgiau, ruošiasi maratonui. Tai tikriausiai šildys kaulų savo čionais iki kovo mėnesio vidurio, jeigu viskas bus gerai. Treko komanda padarė labai solidžią savaitėlę, visi vėl surinko virš 100 km. Ir dabar galime iššokti į jų ketvirtadienio treniruotę, kur Rokas su Benediktu labai pasismagino bėgdami po 400. Aušra bėgo tą pačią treniruotę kaip ir praeitą savaitę, po 2 km, o Eduardas darė Roko treniruotę, trumpi pagreitėjimai plus aptempo. Tai šokam į stadioną. Labai trumpo, Rokini, ką tu šiandien darysi? Šiandien darysiu 10 po 400 iki 4 milimolių, plus 2 greitai. Stengsime apie 55 sekundės, pažiūrėsim ar pavyks, tikėkime, ir tada lauks 3 km tempo bėgimas. Benediktai, treneris liepia palėtinti po pirmų keturių, ne? Palėtinai? Palėtinai. 5 sekundės per kilometrą. 39. Telpo panurodžiu. Šaumans. Treneris buvo visur. Treneris kad nors meluoja? Treneri, klausimas. Labai da. Daug komandų, kurias matom, bėga traukinukais, tais vadinamais grupėse po 10-15 žmonių. Kodėl pas mus visi bėga atskirai? Todėl, kad visi bėga pagal savo pastangas. Tai aišku, smagiau būtų turėti didelę komandą, kokių ten 50 žmonių traukinuką bėgti, bet nu, mūsų tokia sistemkė, kad reikia bėgti pagal tai, kaip pats gali ir kaip reikia, tai taip ir gaunasi. Laikykitės, hebra. Negazinti hebros, jie čia taip visą dieną bėgioja. Kaip karo lauke.
2 po 400 padaryta, 5-4, 5-5. 19-2. Kaip rokinė vertinė treniruotė? Dar nebaigta, jinai dar liko 3 km tempinis. Bet, jo, bet sunkioji dalis. Labai gerai šiaip. Tai lūkesčiai tikrai buvo įvykdyti. Tikėjausi iš 5-6 buvo išbėgti. Tai buvo subėgta dar net geriau negu tikėtis. Tai labai gerai. Džiugiuosi. Kaip, Benediktai, judėsi pirmą kartą gyvenime 400 išbėgęs iš minutės? Jaučiuos, kad reikia eiti maratoną. Nerekomenduojama daryti tokių dalykų namie. Ir ne namie, ir studijoje. Niekur, ne? Kaip vertinti treniruoti apskritai? Gerai šiaip. Palyginus ir su praeitą savaitę, jo. Ir vėl viską taiso šitas atkarpos. Tai, manau, 10 iš 10. Buvo super, labai labai sėkminga ir intensyvi treniruotė buvo. Tikėkime, kad patiko. O dabar šokam į triatlonininkų būrelį, tai vyrukai, kaip jum šitą savaitę? Savaitė prasidėjo labai gerai, radom puikią kavinainę tą vyrai, kur pagėrėm kavos, pavalgėm labai daug saldumynų. Turbūt įdėsim saldumynų nuotrauką, jeigu ne, tai stravai matysit. Ir tada biškį įvyko įdomių įvykių. Tai antradienį ryte mane partrenkė mašina, kuri nusprendė sukti dešinę be posūkio, kol aš važiavau tiesiai. Čia šiek tiek matosi, kas įvyko. Bet iš tikrųjų viskas praėjo labai gerai. Labai daug padėjo Arnas, susiradom naują dviratį, išsinomavom, nes mano nebegali važiuoti kurį laiką. Ir aš pats galėjau po geros valandos, pusantros, tęsti bėgimą treniruoti ir važiuoti dviračiu, o kitą dieną jau ir plaukiau. Tai kaip ir viskas yra gerai. O kaip tau sekėsi, Igori? Tai tą patį rytą buvau nuhakintas Instagram'e. Tai jeigu gavot pasiūlymų pirkti bitcoinų, tikiuosi nepasinaudojot, nes ten buvo skemas. Pasinaudojau. Tai va, tai viskas susitvarkiau, viskas gerai. Atsidarė baseinai, tai šią savaitę padidėjo plaukimo valandų kiekis ir šiaip su Edgaru surinkom virš 30 valandų sporto šią savaitę, tai tikrai savaitė buvo su savo nuotykiais, bet tikrai neliūdėjom, ganėtinai linksma, gražus oras, šiek tiek vėjota negu praeitą savaitę, bet tikrai padarėm didelį gerą darbą, pasidžiaugėm dar šiltom dienom Portugalijai, pavalgėm daug gero maisto. Daug maisto. Daug maisto dėl karo. Dar visai fainas įvykis buvo tas, kad išvežėm mūsų trenerį Joną Žakaitį į tą vyrą, pasivažinėt su dviračiu ir pavalgyt saldumynų. Man tai čia savaitės highlightas buvo. Ko gera. Pasisodinti Joną ant dviračio, ne su juoda apranga. Taip. Čia buvo wow. Ir gal matė treneris, ką mes valgom, biškį apakės buvo. Bet Prijautė. Paskui suprato, sako, dabar jau suprantu, kodėl jūs valgot taip ir tiek, nes jo, yra biškį ką veikti. Kaip jaučiatės, šitą savaitę buvo šiek tiek didesnė negu praeita, ar kaupės jaunovargis, jau norit namo ar dar ne? Oi, namo tai dar ne. Jaunovargis šiek tiek, bet puikus oras tą viską numalšina. Per daug gerai ant saulės iš tikrųjų, per nelį gražus vaizdai visur, labai smagu važinėti dviračių, bėgiot, plaukt, tai kaip ir Igoris paminėjo, visą tai atperka bet kokį nuovargį ir nuovargis lieka antram, gal net trečiam plane. Šiaip apskritai tikriausiai, kai yra ta emocinė būsena gera ir tas ir fizinis nuovargis netaip greitai ateina ir netaip jaučiamas yra. Tai miegam gerai, valgom daug, judam dar daugiau. Tai dabar galim šokti ant dviračių ir pažiūrėti, kaip sekėsi mūsų šeštadienio long ride'as. Jame irgi buvo įvairių niuansų, dėl kurių nepavyko ir padaryti ir procentai toks rubrikos. Bet jo, pasižiūrėkit patys ir tikimės, kad patiks. Nu ką? 160 km kelionė prasideda. Ką, vyrukai, nusimato ilgą dieną ofise? Kelias
kokiam kilometrų nuvažiavom. Ir šiek tiek techninių sklandumų. Daktarė išeis sutvarkyti dviratį. Vargu. Nu tai ką, vyrai, jūs važiuokit, aš bėgsiu iš paskos. Tai žodžiu, susidūrėm su techniniais nesklandumais, trūko grandinė. Edgaras šiek tiek ją sutvarkė, bet panašu, kad mano raidas baigsis. Esam vietoj, kur ryšio nėra, tai negalim pasiskambinti, kad nei kas atvažiuotų, nei į bike shopą, kad atvežtų kitą grandinę. Aš galiu dabar minti labai labai ramiai, bet neaišku, kiek toli. Tai dabar bandysim nusigauti iki artimiausio miestelio ar šiaip kur nors, kur yra ryšys ir sukontaktuoti su pasauliu. Tai ką, čia mūsų keliai įsiskiria, vyrukai važiuoja toliau, aš bandau palengva įdėti atgal. Tai sėkmės, gero raido. Tau irgi, grįžk saugai. Visa. Būtinai parašyk, kad bežai. Gerai. Čia dabar kokią nors liūdną muziką užleisiu. Paskui mes į daktą. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Sėkmės vyrukam, gero raido. Aš bandau grįžti namo. Važiuoju praktiškai ant žemiausios pavaros. Jau pavyko nuvažiuoti 3 km. Bandysiu kažkaip nusigauti iki namų. Jeigu ką, gal sustabdysiu kokią mašiną. O jeigu ne, tai parėdėsiu 15 km per valandą greičio. Liko kiam kilometrų. Nu ką. Vėl baigėsi mano kelionė, pavyko su pusiau sutvarkyta grandinė nuvažiuoti 3 km. Ir dabar bandysim ieškoti kelio atgal kažkaip. Taip, šioje šalyje yra vietos senukams. Airių porelė, kurie čia nais atvažiavo 6 mėnesiam, tripino po Europą tiesiog. Pamatė mane, sustojo ir dėdė turėjo vieną iš tų pinsų, kurie sukabino visą grandinę, tai man jie pakeitė ir panašu, kad dabar pavyks kažkiek kur važiuoti namo. Nu ką, Berno, sustojimas, tokiom gatvelėm nusileidom nuo labai stataus kalno, labai gražu, miestas vadinasi Alconium, ką, tęsim kelionę toliau. Berno, bet Sarno maršrutais. Taip. Ir su Arnu širdyje. Nu ką, įveikiam realiai pusę kelio, 8 km. Liko tiek pat. Raidas tai toks šiek tiek survival mode yra. Sustojom, galvojom, kad spilsim vandens, bet kraniukai neveikia. Tai bandysim ieškoti vandenį toliau. Nu ką, aš jau beveik prie namų. Valgau Milkos spurgą. Vyrukam dar laukia tikrai nemažai iššūkių. Pagal laiką spėjau, kad dar kokių šiam 5 km jiems bus likę. Vyrai, aš su jumis, stiprybės. 105 km veikti. Įsipyliam vandens. Nes jau darosi nelengva, ne? Bet gerai. Šiaip dar ok, tiesiog maisto. Tavis neturėjom kur vandens niekur nusipirkti ir įsipilti. Tai jau būtų neatsargu važiuoti be nieko. Bet dabar pasipildėm šiek tiek. Bus puiku. Bus puiku. 5 valandos įveiktos. Kaip Edgarai. Kažką pamėtėm. 120 km. Taip. 1800 sukėlimo plus. Žodžiu, liko nedaug. Relatyviai nedaug. Realiai. Kiek pravažiavom, jau nebedaug liko. Jau laukiam namų, laukiam picos. Ir labai aplinkui vis dar labai gražu. Tai va, sėkmingai grįžom namo, kaip jau supratot.
Su tamsa, su nuotykiais. Šiek tiek grįžo. Šaltuko jau vakarinio buvo. Kada grįžo? 6 valandą vakaro, ne? Šiek tiek po 6. Po 6, jo. Išvažiavom 10. Tai va, tai kitą savaitę reiks išvažiuoti šiek tiek anksčiau, nes... Taip, mažiau nes reikės dadėti. Jo, mažiau kilometrų nenusimato. O dar norim paprašyti, kad užduotumėt mum klausimus. Kitą savaitę susodinsim čia visus mūsų atletus, kurie čia yra, ir užduosim jūsų klausimus jiems, tai galit šauti viską apie gyvenimą, sportą, mitybą, iš mitybos pusės gerų patarimų. Jo, nesulauksit, bet pasidalinsim vis tiek. Jo, tai pirmadienį Instagram'e paleisim Q&A postuką, storiuką, tai tenais galite užduoti klausimus, galite užduoti ir čia po YouTube video komentaruose ir pasistengsim viską atsakyti. Ja, galite ir mum tiesiog rašyti, tikrai bandysim atsakyti viską, ką mesite mums. Taip, o dabar ką, ačiū Jums už Jūsų dėmesį. Ir važiuojam į trečią savaitę. Sekat mus ir sekit toliau mūsų Instagram'e, Strava'ai ir YouTube'ai. Ačiū labai. Ačiū už dėmesį. Viso.